Septintas skyrius – apakintas šviesos. Buvau jaunas krikščionis pagal amžių ir tikėjimą. Man buvo 19 metų. Kartą sutikau protingą žmogų. Jis turėjo savo požiūrį, kurio negalėjau paneigti. Aš pasidalinau su juo savo tikėjimo Kristumi, tačiau šis žingsnis padarė labai staigų posūkį, kuris amžiams pakeitė mano mąstymą. Šis vyras manęs paklausė, jaunuoli, nusišypsojęs kreipėsi mane, kodėl iš visų šio pasaulio religijų nusprendė pasirinkti krikščionybę. Nekantraudamas ėmiau jam pasakoti. Su pasitikėjimu viršinčiu mano žinias atsakiau, esu krikščionis, nes Jėzus Kristus kentėjo ir mirė už mane. Jis buvo nuplaktas, mušamas, išjuoktas, vainikuotas aštrių spyglių vainiku, prikaltas prie kryžiaus. Tai buvo tiesiog baisu ir tai buvo padaryta dėl manęs. Dėl jo didžiulės aukos nusprendžiau jam tarnauti. Jausdamasis patenkintas savo atsakymu, tikėjausi, kad pašnekovas nubrauks ašaras. Ketinau jo paklausti, kodėl nepradėjus tarnauti tokiam nuostabiam gelbėtojui. Bet man nespėjus pasiūlyti, jis pažvelgė į mane ir nemirksėdamas išbėrė žodžius, kurie sujaukė mano mintis. Žiūrėk, tariais juokdamasis, jei tai reikia kelių valandų fizinio skausmo ir mirties, kad taptum gelbėtoju, aš galiu būti tavo gelbėtoju, o tu mano. Priblokštas neįprastos jo argumentų logikos, norėjau pateikti savo šios problemos sprendimą, bet jis iššoko į priekį ir ėmė daužyti mano idėją. Kas gali pasakyti, kad Petras nekentėjo tiek, kiek Kristus ar daugiau? Jis buvo nukryžiuotas aukštyn kojomis, ar ne? Ar tai daro jį gelbėtoju? Pauliui buvo nukirsta galva. Skaudėjo bent kelias sekundės. Daugelis krikščionių kankinių buvo sudeginti. Ugnis sukelia skausmą. Kas pasakytų, kad sudegti gyvam yra mažiau skausminga nei būti nukryžiuotam? Taigi, kas yra ypatingo Jėzaus nukryžiavime? Daugelis žmonių šiame pasaulyje patyrė daug skausmo, ir daugelis žmonių mirė dėl rimtų priežasčių. Kaip kančia ir mirtis prilygsta išganimui? Daugelis žmonių mirė dėl kitų. Motinos mirė už savo vaikus, karo metu vyrai žuvo už savo šalį. Buvau tiesiog priblokštas. Galbūt jūs nebūtumėte, bet aš buvau. Visas mano tikėjimas rėmėsi tuo, kad Jėzus kentėjo ir mirė už mane. Todėl jis buvo mano gelbėtojas. Staiga visos mano idėjos pasirodė itin paprastos, net banalios. Sėdėjau tylėdamas, bet šis vyras Raselas ir toliau samprotavo. Jis pradėjo man pasakoti apie savo religiją. Jis paėmė tą pačią idėją, kurią ką tik sugriovė, ir suformulavo ją taip, kad parodytų man, kad jo religija yra geresnė nei mano. Jėzus yra garbinamas, ties buvo nukryžiuotas. Esu tuo pasipiktinęs. Mano mokytojas kentėjo daug daugiau. Jo balse pasigirdo pyktis. Raselas man papasakojo apie vyrą, kuriuo sekė 10 metų Indijoje. Jis buvo šiuolaikinis dievo įsikūnymas, aiškino Raselas. Jis buvo tiesos ir meilės įsikūnymas žmogaus pavidalu. Jo žodžiai atnešė šilumą mano sielai. Meilės sklido iš jo kaip elektros bangos. Tada Raselas nutilo, tarsi norėdamas sukaupti jėgas, kad tęsti savo tragišką istoriją. Vieną dieną, po daugybės priešų grasinimų iš savo priešų, kitų gurų pasiekėjų, jie atėjo ir jį pagrobė. Jie pririšo jį prie medinio stulpo ir karštomis žnyplėmis ėmė negailestingai plėšyti kūną į gabalus. Daug valandų jie kaitino žnyplės ant ugnies ir plėšė mažus mėsos gabalus nuo jo rankų ir kojų. Laikui bėgant jie pasiekė jo vidaus organus. Kai pasakojo man šią sukrinčiančią istoriją apie savo mokytojo mirtį, jo akise pasirodė ašaros. Taigi, mano mokytojas mirė baisioje agonijoje, kurią sukėlė jo kankintojai. Čia yra finalo esmė. Kaip matote, mano mokytojas mirė daug skausmingesnė mirtimi nei nukryžiavimas. Ką aš galėjau pasakyti? Nebuvo prasmės ginčytis, kad Jėzus kentėjo daugiau nei šis guru. Niekada nebuvau nukryžiuotas ir niekada nebuvau draskomas karštų žnyplių.
Toks ginčas būtų tiesiog beprasmis. Raselas iš tikrųjų tikėjo, kad jo mokytojas nukentėjo labiau nei Manasis. Jam tai reiškia, kad jis turi didesnį gelbėtoją. Jis piktinosi, kad tiek daug dėmesio buvo skirta Kristaus nukryžiavimui, o jo mokytojas kentėjo daug daugiau. Ta diena mano galvoje pasiliko vienas aštrus klausimas. Na ir kas? Jėzus kentėjo ir mirė. Kaip tai gali padaryti jį labiau mylinčių, drąsesnių ir teisesnių už kitus kankinius? Daug žmonių kentėjo ir mirė už kitus. Kaip kančia veda į pasaulio išgelbėjimą? Savo nuostabai pamačiau, kad ji negelbsti. Iki šiol mano jauno krikščioniško gyvenimo metu kiekvienas pamokslas, kurį girdėjau apie kryžių, buvo sutelktas į fizinį Kristaus kankinimą. Romos kareivių plakimas, erškėčių vainikas, vienis įsmigtos į jo rankas ir kojas, kiekvienas jo kūno raištis buvo suplyšęs jam kabant ant kryžiaus. Kaip baisu, jaučiau gailestį ir užuojautą Kristui, kaip ir Raselas savo mokytojui. Tapo veik akivaizdu, kad mano dėmesys fiziniams Kristaus kančioms padarė didelę skylę mano supratime. Aš buvau aklas šviesoje ir man reikėjo išvelgti gilesnę kryžiaus prasme. Mano susitikimas su Raselu įtikino mane, kad Kristaus kančia turi kažkuo skirtis nuo visų kitų kančių, kad turėtų prasme. Jei Kristaus kančia iš esmės buvo panaši kančia, kurią patyrė kiti žmonės, tai jo nukryžiavime nėra nieko išganančio. Paklausiau savęs, ar gali būti, kad Kristaus fizinė kančia te buvo langas į gilesnę kančią, viršinčią jo patirtą fizinį skausmą? Ar gali būti, kad tai, ką žmonės padarė jo kūnui, buvo tik langas į gilesnės kančias, kurios gerokai viršė jo patirtą fizinį skausmą? Ar gali būti, kad tai, ką žmonės padarė su jo kūnu, sukėlė mažiau kančių ir buvo tik daug didesnės aukos šešėlis? Ar įmanoma, kad suplėšytame ir krūviname žmogaus sūnaus kūne buvo begalinė Dievo sūnaus auka? Bandydama sumažinti mano tikėjimą Kristumi, Raselas nesamoningai atvėrė mano mintyse kanalą, per kurį galėčiau dar labiau pamilti gelbėtoje. Nekantrauju pasidalinti su jumis tuo, ką atradau. Laukiu jūsų kitame skyriuje. Tėve, prašau atskleisti man tikrąją Kristaus kančios ir mirties prasme. Atskleisk man silpnam intelektui šios didžiausios aukos prasme. Atskleisk mano pavargusiai širdžiai keičianti savo meilės grožį. Tegul šventoji dvasia apšviečia mano mintis ir emocijas. Aš meldžiu to Kristaus charakterio šviesoje. Amen.